žinot, visas rungtynės mes, kur žaidėm, atrodo jos, mes pralaimėm apie 10 mažiau ten taškų, bet nu, aš negaliu pasakyti, kad mes neduodam kovos. Ir esmė, dar kartą pasakysiu, su esama sudėtim, su esama sudėtim, aš manau, mes neblogai žaidžiam. Pasakyk, gal, žinot, vis dėlto yra, darom tą stepautą didelį, Staniulis daugiau žaidžia viską, tai vis tiek pavargsta žmonės. Ir paskui, matot, tokią paleidžiam tokią atkarpą, kokią minutę į 7 minus. Ir mums vėl reikia vytis. Tai prieš tokią komandą yra... Bet sakau, nu, aš negalėčiau dabar pasakyti, buvo tikrai blogų dalykų, buvo blogų dalykų tokių, kur kaip sakant, praradom, bet kažkaip nėra, gal biškį sakau, tokio kartais to derinio pasirinkimo, kaip žaidėjai patys daro. Jūs pastebėjot, po kiekvienos minutės mūsų mes užbaigdavom tikrai logišką pabaigą. Arba metimas, arba taškai, ką jūs... Tai va šitą aš vyrų klausiu, sakau, kodėl jūs patys matot, kad eina tas derinys, jau darykit tą derinį, jie tagu bando, tagu apsigint. Mums nereikia nieko galvot. Tai vat gal, manau, vienu metu pats nepastebi, kai atsiranda aikšteliai trys žaidėjai, kurie, kaip sakant, nu, neturi dar patirties tokio lygio. Valunta, Urkis, kad ir tas pats Zdanavičius. Suprantat? Net nepastebi, kai atsiranda tie žmonės kartu, nes reikia tą pakeisti, žiūri, ta žmogus rodo, noriu. Labai sunku. Su Zdanavičiumi tai visas gerai, bet kirvėsis gal? Ne, nu tai aš neku kaip pavyzdį, aš galvoju, šiandien Zdanavičius tai tikrai neblogai sužaidė, neįmėtė savo tų, bet jeigu taip stengsis, viskas gerai su juo. Tai sakau, jūs patys žinot, aš nenoriu savo žaidėjų, žinot, kritikuot, bet aš manau, visi matot tą lygį, kad, nu, kurie žmonės, nu, ne taip, nu, tie žmonės turėtų būti 9-10 žaidėjai, nu, sutinku. Bet jie neturi būti tie, kurie pagrindinius iš karto. Ir, aišku, kas labai tose rungtynėse nuo pat pradžių man nepatinka. Man. O kas ten buvo konfliktas su Hariso antroji pusės iš viso? Su Hariso? Ne, nebuvo konfliktų. Taigi reikia vienas ant kito įrodyti. Ne. Kaip tai? Čia gal buvo konfliktas biškiai su Feneriu. Su Harisu jokio, iš vis. Su Feneriu buvo, jis išėjo, 3 klaidas padarė į gynyboj, ką mes tarėmės. 3 gynyboj klaidos. Tai yra pasikeitimas, antras pasikė. Ir jis, mes ne tai, kad pykomės, bet ta prasme aukštai pakėlę balsą, aiškinomės, kaip jis turi eiti per apačią, kaip mes per treniruotis buvom susitarę. Tai sakau, čia, bet va, palietė tą dalyką, nu man Feneris iš vis... pagal esamą padėtį 23 minutės, gerai, 5 kamuoliai, bet minus 1 efektyvumų. Visi metimai priekinė per trumpį. Taip, tai įsivaizduokit, trečias numeris yra tas numeris, kuris arba gali užlaužt po krepšių, jeigu mažesnis, nu kai mes va turėdom, praeitais metais Edvinas antru žaidžia, jei mažesnis užlaužiam. Dabar mes neturim tokio dalyko, kad trečias numeris, Sebeckiai paima trečias, o jį paima mažesnis, jis neužcentruoja. Ir mes neturim niekur pranašumo, suprantat. Nu, bet tai, surasdavo Inglišas prieš Kauną, nu, labai tai, gerai tai, buvo. Tai įsivaizduok. Tai dabar tu sakai Inglišas prieš jį. O tai Feneris, kai stovėdavo su juo tuo antru numeriu. Tai jo 2 metrai beveik, tuo metras 88. Tai tas turi va tokią persvarą, dar didesnę. Tai suprantat, va, ir mes tą dalyką juk šnekėjom ir viską, ir Donatas realiai, Sebeckis, jis organizuoja tas atakas, vis tiek jis vienas pagrindinių smegenų šitoj komandų, bet ir jam yra sunku, aš matau, kaip yra tie dalykai, kur nepasidaro, kai mes lygų rezultatą turim ir Feneris atsivedęs prameta, paskui belekokį metą mes pist minus 7. Visi, nu, tu suprantėte, kad yra labai sunku, prieš tokią komandą mes forų negalim duot. Tai aš sakau, ir mes galė, sakau, nu, mes esam, Hebrytė, mes 5-5, nu, esam, nu, tikrai nedaugiau 2 savaičių. Ir
matyt, paskutinį net momentą, aš inglišo, kaip sakiau, prasiveržimas eina iš tą pusę, jis iš tos pusės ateina padėti. Nuo tritaškio vienas žmogus, tai čia grinai, va tas dalykas toks, nu, gal ir nuovargis, ir noras padėti, nu, būna, bet, bet aš nepas... Ne, bet dėl Hariso, kad antroji pusė nežaidė... A, tai klausykit, žiūrėkit, aš tris rungtynės įleidau į startą. Tris rungtynės. Tris rungtynės jis nedaro to, ką aš prašau. Ko nedar? Gynyboj, pasikeitimai, viskas, ten žaidimas, pavyzdžiui, šiam sakau, jis neturi žaidinėti, jis turi metikas, žaidė į laisvas metą. Jis ne tą žaidžia. Aš manau, kad šiandien į Valuntą neblogiau sužaidė. Sutinkat? Taip. Svarbiausia, jūs sutinkat. Ką dar norėjot paklausti? Gal biškį to pozityvo dar pabaigai, treneri, vis tiek neblogai laikėtas šiandien, Vilkai, Europos taurės komanda. Aš jau pradėjau šnekėti nuo to, kad tikrai neblogai. Taip, kas galvojat leido vat, būtent laikytis praktiškai iki ketvirto kelnio, sakykime, kurie tie aspektai šiandien? Nu, aš nežinau, tas pataikymas neblogas buvo mūsų, aišku, bet mes pataikėm tuos derinius, nu, kur reikėjo kažkur, nu, viskas lyg tai buvo gerai. Aš nežinau, ką galima įskirti. Aš manau, tas noras ir gynyboje tikrai buvo neblogas. Tikrai neblogas, visur padėjimas, kova dėl kamero, matėsi, kad mes mažesni visur esam, bet, nu, tikrai neblogai. Nu, bet Briunkė, matai, mes kaip žaidėm prieš Briunkę, kad mažiukas stato, arba jie turi keistis tada, jeigu ne, bet, nu, ketvirti numeriai, tu pat žinai, pas mane visą laiką žaidžiu. Tai visumoj, dar šitoj komandoj sakau, dabar prasužaidėjom tiek, rungtynių matosi, ką įvesim, kokius derinius reikia keist. Tai va. Ateitis šviesi. Nu, kaip sakant, tavo žodžiai. So first of all is was important to bounce back after the second game against Lectabelis in LKL league. We needed this win on the road and to be honest, we have to understand that it's never easy winning a game in any league. In this league there are good coaches, good players. Once again, we allowed too many points. It's the third game in a row in the first half, but we have to consider also that, you know, Majeki had a very, very high three-point percentage with Briunke, with English, that at the end had a very, very good box score. So we came back in the second half. We tried to have a better defense. We tried to share the ball a bit more in offense. We started the third quarter, to be honest, building good shots that we missed, but we stayed mentally in the game. And at the end, you know, we were controlling the game and then it was a couple of situations, you know, like the foul that we made for allowing three-point shots or the last offensive foul. So I think that in the process to think about ourselves and getting better, we have to try very quickly to avoid mental mistakes. But we take this win, we are happy for this win. And then we are ready to come back to think about Eurocup. Tai klausimas buvo, kaip treneris vertina šias rungtynes. Tai treneris paminėjo, kad buvo svarbu atsispirti po prastų rungtynių su Panvežiu. Nei vienai komandai nėra lengva laimėti išvykoje šioj lygoj. Vilkų komanda trenerio nuomonė vis tiek praleido per daug taškų. Mažeikiai turi gerų metikų, bet antroji pusėje bandė gintis geriau ir pabaigoje jau kontroliavo situaciją. It was a tough first half. What was the main aspects in the second half which let you take the victory in the end of the game? I think that if you remember in the first half we allowed that 7 offensive rebound and at the end of the game the scouts say 10. And at the beginning Majeki shot at least 2 times every possession. I think that we were a bit sharper on the situation where we decided then to go into even a switch in defense. And then, you know, the level of the physicality that, for example, a player like Jeff Taylor could spend on the court, Chris Jamaitis could spend on the court, gave us the chance to win. And also we try to restart with a bigger lineup to don't give a clear target to Majeki to go low post is a part where we struggled a bit. So I think there are 2 ways, you know, tactical aspects, but also the level of the energy that, you know, in modern basketball is one of the main key you need to have, so high level of energy. Tai klausimas buvo, kas pasikeitė antroji rungtynių pusėje. Tai treneris sakė, kad pirmoje pusėje leido atkovoti komandai per daug kamuolių polime.
O antroji pusė jau buvo fiziškesni, tikslesni, bandė žaisti didesnių penketų ir vienas pagrindinių dalykų buvo energija. One more thing, after those three losses in a row, how important mentally is this win for you, for your team? Yeah, it's very important, just because, you know, I think that the team is getting better even through the games, without, you know, a lot of practices, got better a bit, facing different kind of teams every 2 days or 3 days. But obviously mentally was very important, because this is a club very ambitious. The team knows exactly which kind of goal we have. That doesn't mean that we can perform at that level immediately. We are still at the beginning, but obviously it was really important to come back to win in LKL. Like I told you, then we have another home game in Eurocup. Klausimas buvo, kaip svarbu buvo laimėti psichologiškai po trijų nesėkmių. Tai treneris atsakė, kad buvo labai svarbu, nes komanda žino savo tikslus ir svarbu labai. And last thing, why does Karinauskas was absent today? What is his situation? I mean, it was a game time decision, because he has a bit problem, and then we decided, for the reason why we have many games, to let him rest. Tai klausimas buvo, kodėl nerungtyniavo Vaidas Karinauskas. Tai sakė, tai buvo sprendimas priimtas prieš rungtynės. Vaidas turi nedidelių problemų, bet tai tiesiog buvo, kad pataupyti žaidėją.